Mauzerio, jūs ar žinote, kad Rafaelis Nadalis dėl prastos sportinės formos, dėl traumų, nelabai puosėja didelių vilčių į Australia Open turnyrą Melburne? Ar žinojat šitą, pažiūrėsim. Kas man darbo iš to, ko čia jūsų mintis į tą lauko tenisą nukrypo, čia vaidinat kažkokį žinovą staiga. Aš, žinot, iš vis anksčiau nesidomėjau tenisu, o ping-pongo tai iš vis net nekenčiau. Bet, žinot, atsirado staiga vienas toks komentatorius, kurio dėka aš susidomėjau Australian Open. Supratau, tai čia jūs paskaitinėjat Žilviną Grigaitį. Nu taip, nėra čia ko slėpti. Nu, komentuotojų ten Kesminas ar Meškonis, tai kas man tie pasai ir reisai. Man neįdomu, kai šitas Grigaitis, tai viską, kas įdomiausia, sužinai apie tenisą. Kokios spalvos šįmet madingiausios kojinės yra. Koks prizinis fondas dažnai kartojama pasakoma. Arba kokie turtingiausi žiūrovai sėdi pirmosiose eilėse ir iš kokios medžiagos dekoruotose užkulisiuose gali persimesti su žaidėjais keliais žodžiais ar žvilgsniais. Tenisas, žinokit, sportas. Jį komentuoti reikia profesionaliai. Tai tenisą reikia suprasti. Sportininkams reikia suprasti, man tai kam? Man svarbu sužinoti, kad, pavyzdžiui, į eilinį turnyrą Martina Navratilova atvyko su svečio teisėmis ir nauja oficialia žmona, ar ten vyrų, nežinau net. Nedetalizuoja tas mūsų Grigaitis ir kaip priklauso talentingam plunksnakočių riteriui, paleidžia viską žiūrovui pačiam dasiprasti. Jums bet kuris teniso mėgėjas paaiškins, kad visa tai, ką rašo Grigaitis, yra tuštybės mugė, Vanity Fair. Nu tai visas tenisas yra vaneliniai fair. O jūs pasižiūrėkite tenisininkių sijonėlius. Pasižiūrėkit į Serenos Williams sijonėlį. Iš vis ją reikia žiūrėti, ją aplamai, ją visą reikia žiūrėti. Ne tik tais, atsiprašau, riba, į sijonėlį. O Kesminas su Meškoniu ir nemato to viso aplamai Serenos Williams. Grigaitis viską pamato. Nu gerai, tai kaip jūs prognozuojate Rafaelio Nadalio pasirodymus toliau? Ko tokio? Nadalio, jūs nuo to pokalbį pradėjot. Kokio Nadalio, prie ko čia koks tai Nadalis? Jūs žinot, kokie pinigai vartosi už viso to dalyko? Ar jūs suvokėt bent kokią sumą, kur jūs dabar einat? Kaip kalbėti su žmogum apie tenisą, kuris absoliučiai nieko nesusigaudo tenise? Įkit jūs, pavairuokit kokį šiukšlių mašiną. Mokykloje blogai mokinotės, matosi iš karto. Eikit, pašluokit gatvės. Jūs nevertas net iš vis krepšinį susigaudyti, o čia tenisas. Kas tas Nadalis yra? Kas tas Nadalis? Kas tas Nadalis yra?